Agne, mes eteryje. Pasak. Pasak. Nu, kadangi mes jau daug apšnekėjome, mūsų pokalbis jau galėtų ir baigtis pagal idėją. Bet kokiu atveju, tada yra kamera, nežinau, kiek tu ją žiūrėsi, prieš tai buvo jūs. Man atrodo, žinau, pamirštum mes, kad tą kamerą, ir aš taip pačiam galiu prisimenu, kad reikia tenai dar pasakyti. Tai sveiki, gerbimieji, Povilas Petrauskas, Infinito studija, ir šiandien svečiuose Agnė Zinkevičiūtė, prisipažinsiu, kad mūsų tas pokalbis buvo, susitikimas buvo planuotas šiaip pasikalbėti prie kavos arbatos, kada mes tai darom karts nuo karto. Ir tada, atsiminė, Agnė, tada vyko toksai reikalas, kad tu lyg kažkur buvai užstrigus, aš dar ten vienų reikalų nesužiūrės, ir man mintis jau suposi tai, kad va, bus mikrofonas, tada mes galėsim pasidaryti jau tam tikrą kaip ir įrašą, ir tada sakau, kad va, tada mes galėsime susitikti ir padaryti dar kai ką daugiau, dar negu geriau. Tik tai prie kavos. Atsimeni šitą dalyką. Čia buvo prieš tavo išvyką į Norvegiją. Tai šitas reikalas yra veikiantis dabar. Turi mikrofoną. Aš dar pajungiu vieną įrašų skirtą reikalą. Ir mes susitikom pasikalbėti apie paprastus dalykus, apie ką mes būtume šnekė kažkur tai kaviniai, bet nebūtinai apie paprastus, nes nu, kai kurie dalykai yra nepaprasti. Tai gerbimieji, tie, kurie klausote, žiūrite gyvai, tie, kurie žiūrės per YouTube kanalą arba tie, kurie klausysi podcast įrašo, dar kartą primenu, kas yra šiandien Infinito svečiuose, Agnė Zinkevičiūtė. Ir aš klausęs Povilas Petrauskas. Ach. ir čia aš dar įvardinu kelis dalykus, kad Agnė, tie, kurie žino tą Agnę, ją gali žinoti iš, aš pasakysiu, iš ten, kur tave gali žinoti, bet tu galbūt pridėsi kažką, nes visi palapuolaisiu, nežinai, kur to ir to. Ir man tai bus didelė staigmena. Agnė galite žinoti iš įvairių seminarų, konferencijų. Taip pat galbūt lankytės arba girdėjot, kad jūsų draugai arba galbūt net daugiau draugės lankėsi šokio meditacijoje. Individualioje coachingo sesijoje, jeigu sakot, nu, lyg manęs netenkina darbas ir noriu keisti, arba planuoju keisti, arba noriu pasieškoti kažką tai geriau dėl savęs. Tai šitie dalykai. Tai tu esi tokia, kaip ir žinoma, kitų žmonių globėja, padėjėja, pagalbininkė ir, drįsiu pasakyti, kartais pamirštinti, kad ir pat tie darėsi visam šitam reikale. Viešai. Nu, o yra, kaip yra. Taip jau yra, tiesiog, va, ir pasakiau. O tai gerai. Tai apie visą tai dar mes pakalbėsim šiek tiek plačiau. Ir, ak, nežinai, aš pasidalinsiu vieną mintim to, kad man atrodo, kad žmonės ganėtinai retai taip yra, kad jie net nežinodami gali padėti vienas kitam. Mhm. Ir ta pagalba, vienas dalykas, kartais būna sunkiai priimama, nes, nu, kaip čia dabar man padės, ką aš už tai liksiu skolingas ar skolinga ir taip toliau. O iš kitos pusės žmogus kaip ir galbūt galėtų padėti, bet nežino dar to, kad jisai gali padėti. Ir man, žinai, vat, vakar kaip tik turėjau vieną tokį susitikimą, su bičiuliai šnekėjomės, bendravom. Ir kiekvienas turi istoriją. Ir atrodo, tas žmogus, kuris yra, o, čia guru, čia mokytoja, čia dar kažkas tai panašaus, taip pat palauk, jisai negimė būdamas ten 40 plus, nuo tada, kada ten viskas pasiprasidėjo. Nesvarbu, jisai gimė, bet kokiu atveju mažas vaikas. Gal tuo metu dar tų savo skelinių tokių nebuvo. Nu, mūsų mamom iš vis pagarba, jos ten kitaip turėjo viską tvarkytis, negu mes dabar. Ne? Bet jie užaugino. Nu jo, ir nieko. Nieko blogo. Tai visi perėjo tą patį, ir Agnė perėjo tą patį. Yra ir kaučerė, šokio mokytoja, kvėpavimą, pamiršau pasakyti, samoningo kvėpavimo trenerė. Žmogus, na, pagalba kitiems. Taip. Bet tugi pradėjai nuo kažko, tai prasidėjo kažkas, ir visi tie, taip vadinami, žinai, nuopoliai pakilimai pas kiekvieną buvo ir pas tave lygiai. Taip. Aš nelabai noriu, kad mes ten kalbėtume apie nuopolius pakilimus visą tą laiką. Nes pokalbio tema ir šitų interviu
tokia mintis yra pakalbėti apie tai, kuo tu svajoji, apie ką tu svajoji, kuo tavo svajonės padeda kitiems, nes nusiekdama jų, tu turi kažką tai daryti. Mm-hmm. Tai gal mes apie svajonės pereisim truputėlį vėliau, bet dabar, va, kad tie, kurie dar nežinote, o ir netgi tie, kurie tave žino dabar, tai kurie tikrai nežino, kokia tavo praeitis. Vaje. Vaje, klausyk, kiek čia gali visko atsiverti. Tai, mielagai, gali papasakot savo, na, tokius galbūt nežinau, jeigu taip etapais paimta, ne, tarkim, darželinuko, mokykloj, studijose, savo karjerą, kai tu pradėjai, žinai, tiesiog, va, tokiais, tai, kas tau yra labiausiai įsimintina. Mm-hmm. Begeriant kavą, gal pyragaičių tavo šį kartą valgysim po. Vėliau. Vėliau. Ir dar tiesa, tie, kurie norės klausti, tie, kurie žiūri online, gali tiesiog čia rašyti klausimus, aš tada vykinsiu tavęs perklausti. Labai gerai. Super. Aš jau rašiau Facebook'e, kad Povilas man turi paruošęs klausimų, apie kuriuos aš nieko neįtariu. Tai vat jau ko negalėjau tikėtis, negalėjau. Papasako, kad apais, kas tau buvo svarbu ir dar paminėjai darželį. Paminėjai darželį, man iš karto tinkš spontaniškai, žinai, mintis. Aš nuo mažų dienų visada buvau labai orientuota į žmonės. Nu, tiesiog taip buvo. Na, man visą laiką buvo įdomus žmogus, o ne ten koks nors mechanizmas, žaislas ar dar kažkas. Tai jau nuo darželio laikų aš buvau ta, kuri padės, paguos, nuramins, žinai, paklausys, nosinę paduos ir panašiai. Nuo darželio laikų turėjau aktorinių sugebėjimų, visada vaidindavau gerose rolėse, žinai, kai renka, kas ką vaidins, tai aš gaudavau tokias pagerintas. Dabar tu man leidai tiesiog tą prisimint, buvau pamiršus. Tai darželį aš buvau žmonių žmogus. Vienareikšmiškai pasakodavau istorijas, susisodindavau, žinai, pavėsiniai savo grupiokus ir tiesiog kalbėdavau, kas man šaudavo į galvą, jiems patikdavo. Šitą buvau pamiršus. Tai labai tau ačiū, kad tu man priminti. Tai čia darželis. Mokykloje aš pirmus kokius 5 metus buvau labai perimaujanti, gal daugiau kokius 7, buvau gerai žinoma už puikius gebėjimus žaisti krepšinį. Ką tu sakai? Taip, šito galbūt niekas beveik nežino, bet aš buvau nuostabiai gera krepšininkė, tai mano tėtis yra krepšininkas, kuriam 70 metų iki dabar žaidžia ir parveža mum medalius iš pasaulio veteranų. Ai, šitą aš atsimenu, mačiau kažkur. Taip, tai aš kartais juokauju, kad aš esu gimusi aikštelėje, nes aš nuo vystiklų esu su tėčiu visada lydėjusi jį, žodžiu, varžybose, treniruotėse ir panašiai. Tai krepšinis buvo mano didžioji aistra. Ir muzika. Krepšinis ir muzika. Kaip tik pas mane buvo vakar mama pasilikus po Velykų ir priminė man šitą variantą, sako, bet kaip galima suderinti du nesuderinamus dalykus, sako, mamė, viską galima suderinti. Sako, nu bendrai tai tikrai. Taigi buvo pas tave krepšinis ir muzika. Ir tada aš sakiau... Muzika labai suderinami ir tos gražios šokėjos žymas, nu, taigi, kaip dėjau. Žodžiu, mano pirmoji didžioji gyvenimo svajonė, jinai buvo mega dydžio, buvo tapti Europos moterų krepšinio žvaigždė. Taip. Čia kiek metų tau? Čia maždaug pradėkim nuo kokių nors 6 iki 14-15, va tas etapas. Kai aš žinau tik vieną, kad aš būsiu moterų krepšinio žvaigždė ir Europos mastu. Apie pasaulio aš negalvau, aš galvau Europos mastu. Va, man labai gerai sekėsi žaisti krepšinį, aš... Grįždau iš mokyklos, pamokos, va taip, žiūrėk, paruošiau ir gyvenu krepšinio aikštelį. Tiesiog. Va, bet šalia buvo muzika ir, kaip žinai, ko gero, krepšinėje neišvengsi traumų ir aš, žiūrėjau, kartais žalodavausi pirštukus. Ar nekenčiu iki šiandien? Tai va, tai kai susižalodavau pirštelius, tada negalėdavau groti ir man tai patiko. Supranti. Aš žinau kelis tokius, kurie specialiai kažką padarytų, kad tam kaip ir nemaišo, bet ten jau kaip ir nereikia. Žodžiu, mano aistra buvo krepšinės, aš norėjau įti krepšinį. Man aistra pradžioje buvo ir muzika, bet aš labai greit supratau, kad oi, muzikoje labai reikia stengtis. Krepšinėje man patinka stengtis, ar ne, man natūraliai gaunasi, o muzikoje man reikia daug pastangų ir tokio, o, per su ką sutantis. Žiūrėk, tu dabar darai tokius pačius dalykus. Kada aš neki su žmonėm, irgi koncentruojatės į tai, kas gaunasi geriau, lengvai, iš savęs, kas gaunasi. Aš iš tikrųjų išmokau labai anksti stebėti, kur eina energija.
Okay. Tarsi, kur žmogui be pastangų išeina lengvai, ar ne, ir kur jisai aria ir sunkiai išeina, bet jisai vis tiek damuš, nes nori kažkam kažką įrodyti. Tai man krepšinėje įrodinėti nieko nereikėjo, man sekėsi labai gerai. Muzikoje sunkiau, bet karjera muzikinė mano buvo žymiai ilgesnė negu krepšininkės karjera. Tai tiesiog, kad nebūtinai vyksta taip, kaip tu nori. Yeah, yeah. Tai aš baigiau muzikos mokyklą, viskas gerai. Krepšinis tiesiog pasiliko šone ir šiandien aš džiaugiuosi, kad tai buvo. Bet tą minutę, kai man reikėjo pasirinkti, ir aš pasirinkau krepšinį, bet atsiprašau dabar mamos, nes tikrai klausys. Bet mama man moteriškai pasakė, kad ne dukryte, rinksimės muziką, nes tu gi nenori, kad tavo batų dydis būtų 41 ir rankos iki kelių. Nenoriu. O tu galėjai tai įsivaizduoti? Aš galėjau tai įsivaizduoti. Ir dar jinai ten apie prakaito kvapą man labai aiškiai pasakė ir aš žodžiu supratau, kad gal tik to. Gal tik to ir mes pasirinkom muziką. Aš ilgą laiką labai išgyvenau dėl to, bet ką darys. Bet su muzika aš apkeliavau daug pasaulio, aš lavinau tos savo gebėjimus, kurių neturėjau, išlavinau, dabar prie jų grįšiu kada nors artimiausių metų. Aš žinau, kad tu grįši, nes kažką ten sakėjai rašai, lyg apie kelią. Klausyk, atsimeni, čia buvo visai nesinai, tu Facebook'e lakstė tokia, kad tai. Pasitikrink, kiek šalių visi aplankėsi. Aš net procentų. Nejau žiūrėti. Aš nejau pažiūrėti. 20 kažkai tai procentai buvo ir kaip įsivaizduoju. Žmogus, kuris aplankęs visą pasaulį, nu, pabuvojęs visame pasaulyje, žmogus, kuris, nu, buvęs keliose šalyse, kuo jis skiriasi? Aš drįsčiau manyti, tai nėra patikrinta mokslo, bet kadangi pati keliauju, ar ne, tai galiu palyginti, tas, kuris keliauja, jisai neišvengiamai turi platesnį požiūrį. Okay. Lengva būtų kalbėti apie tai, koks aš visažinis savo kaime, ar ne, bet pasilygink, koks tu visažinis pakeliavęs po pasaulį ir galbūt suprasi, kad yra dar daug dalykų, kur gali plėsti savo žinias arba patyrimus. Žinai, yra kitas, sako, jeigu nelygini, nevertini, tai viskas idealu. Aha, ir tuo pačiu mes paskutiniai coachingo akademijoje žymos per pertrauką prie stalo su Tomu Misikoniu diskutavom, ar įmanoma nevertinti. Okay. Ir priėmė išvados, kad neįmanoma. Kad vis tiek mes vertinam, reiškia, tavo mėlynos akis gražios ar ne. Tu, mano kolega, coachingo specialistas geresnis už mane ar ne. Nu, kaip ir nenorim, kaip ir nenorim. O, jeigu nevertinam, taip. Aš žinai, šitą idėją pasigavau konferencijoje, neseniai, kada grįžau San Franciske, Baron Katie. Pasakoju, ir ten vienas vaikinukas, jisai, taip sumėt, darė darbą, nes ten jos ta programa, tai vadinasi The Board, darė tą, nu, procesą visą praeidinėjo man senos prieš kelis tūkstančių žmonių, ir jisai pasakoju, kaip jisai dabar labai pergyvena dėl to, kad jį paliko, nu, panelį, žinai. Ir va ten ir buvo ta mintis, žinai, kad kai nevertini, tai viskas idealu. Ir tada, žinai, aš pradėjau tokį gaudyt, aš išeinu, aš pirmą kartą su Franciske, nu, ten jau kelinta diena, bet vis tik pirmą kartą, išeinu ir aš nelyginu, ten didelis namas, mažinu, ir viskas atrodo idealu, pamačiau tuos, nu, benamius, nu, kaip ir idealu viskas, bet aš pritariu, labai sunku, ne. Aš irgi turėjau akimirkų gyvenime ne vieną, ar ne, aš kartais jau kausiu, kaip ant brangiausio, žinai, vėrinio karoliukus kabino, tos momentus, kai nevertinu, ne, kai nevertinu. Dėl to, pavyzdžiui, man labai patinka keliauti neturint plano. Aš niekada negooglinu apie šalį, kurią važiuoju. Ne? Mano pasirinkimai būna taip. Važiuojam ten? Nu, kodėl ne? Važiuojam. Aš nieko nežinau. Aš žinau, kaip tau pasiūlyti ateiti iš to interviu, nes nežinau ne vieno klausimo. Tai taip. Man patinka, kas yra spontaniška. Okay. Gimė ir gerai. Negimė, reiškia, kas neturėjo gimti. Tai kelionėse, pavyzdžiui, man ypatingai yra lengva nevertinti, nes aš neturiu lūkesčių iš anksto. Aš nemėgstu jų turėti. Bet aš žinau, ką reiškia, kai vertinė, ar ne. Jo. Važiuoju konferenciją, tikiuosi, bus taip ir taip. Pinigų švaistimas, žinai, nei to nebuvo, nei to, nei to. Nu, kai sako, neturėk lūkesčių. Pastebė, žmonės irgi ateina su lūkesčiu. Ir faktas, tu galbūt netgi ir suformuluoji. Aš gal padedu. Nes aš už juos neformuluoju tų lūkesčių, kaip ir.
Gerai, nu mes prieisim prie šito dalyko, bet žiūrėk, dabar, nu, okay, nu, ką, nepavyko to tapti, žinoma, Europos mastu, krepšinio žvaigždė. Bet už tai mano tėtis pasaulio mastu. Ir žiūrėk, tu esi jo dukra ir viskas kaip ir... Ir aš už jį labai laiminga. Kai, net kai kuriem tu esi žinoma Europos mastu. Okei, okay. Tai kaip ir nevegavo. Tai, gerai, krepšinės yra šone, viskas smagu. Muzika man išliko gyvenime visur. Aš manau, netgi veiklose, tas, kas pas mane buvę seminaruose ar užsiemimuose, jie žino, kad pas mane skamba muzika. Tai aš dėkinga iš dalies savo už tai, kad aš kažkada pasirinkau, kad aš noriu groti pianinu, tėvams už tai, kad jie man neleido mesti muzikos mokyklos, nes jau aš išmokau. Tas yra labai daug. Bet šalia visada vis tiek buvo, duokit man žmonės. Man yra žymiai lengviau mėgautis, pavyzdžiui, muziką arba to, kas man smagu, kai šalia yra kažkas, su kuo aš galiu dalintis. Žinai, yra toks sakymas, kad muzika ir fotografija yra ta, kur nereikia kalbos, žinau. Tiesiog, su visko vėliai susikalbėti. Kažus, veiksliukas, fotografija, graži muzika, graži melodija, žinai, vat, nereikia. Ir tada visi tampa vienu. Jo. Tu važinėdama visą laiką klausai muzikos? Automobilyje aš klausau muzikos taip, bet aš klausau radio. Namuose aš klausau muzikos tai jau tą, ką aš rinkuosi klausyti. Užsienimuose mano dalyviai klauso muzikos taip. Dažnai. Ot, aš vieno vietoje, žinai, buvau vieno... Nenoriu sakyti apie... Nu, gerai, bet kokia tai. Čia Lietuvoje. Ir ten nėra nei televizijos, muzikos nėra, toks matyluma, tyluma. Ir žinai, po poros dienų sugalvojom šeimyną, kad reikia nuvažiuoti į miestelį artimiausią, nusipirkti ar maisto produktų. Taip. Pasikėpta dar. Aš įsėdu į mašiną. Čia buvo keli metai atgal, man vaikas dar buvo gimęs, tai 4 metai skaityk atgal. Įsėdu į mašiną ir kažkas ne taip. Kas čia dabar yra? Kažkaip ne taip. Ir aš pažiūrėjau, ar kažkas ne taip. Išvažiuoju iš tos teritorijos ir suprantu. Radija groja. O aš buvau pripratęs 2-3 dienas prie tylos, aš girdėjau tik savo žmoną, vaiką, medžius, kamta, viskas, daugiau nieko, jokio kito garso nebuvo. Punkt, išjungiau radiją ir žinok, vat 4 metai važiuodamas iš automobiliu, jeigu žmona vat plieka įjungta, pirmas dalykas, ką aš padarau, tik užsikūręs mašiną, išjungiu radiją. Gera mintis. Ir tiesiog tokiu, kad vat tyliai ramiai girdėtų, tada aš girdžiu su vaiku, ar ten, jeigu į draželį vežam, mes kalbamės. Žiūrėjau, girdžiu, kitą kartą girdi, kaip net tie pyksta žmonės, žinai, kramštai. Nu, gali perskaityti iš lūgų. Taip, taip. Gera mintis. Aš daug laiko paleidžiu tyloj, nes kai aš einu, pavyzdžiui, pasivaikščioti gamtą, ar šiaip einu pasivaikščioti, aš neturiu ausinuko, aš neklausau niekada, nekišu jausis ausinuko. Čia nei gerai, nei blogai, čia tiesiog taip yra. Namuose aš muziką klausau tam tikrų laiku, bet dėl automobilio man būtų net labai lengva, atsiesiu į mašiną, galėsiu neįsijungus naujus patirimus. Ačiū už idėją. Visi tie pirmi kartai, vadinu. Taip, visi tie pirmi kartai. Pardavau idėją. Ačiū. Žinau, bus gerai. Taip. Vakarė. Jaučiu, kad taip. Gerai. Šokam truputėlį. Gerai, tai aš galiu praleisti visą išsilavinimą, ta prasme, aš baigiau mokyklą vidurinę, ar ne, Jono Jablonskio, sustiprinta anglų kalba. Mano antra didžioji svajonė buvo, aš norėjau mokytis anglų kalbos, nes aš labai gerai ją mokėjau, aš, žodžiu, dalyvaudavau olimpiadose, mokykloje laimėdavau, žodžiu, man anglų kalba buvo kaip antra kalba. Aš neįstojau. Kad neįstoja, tai... Aš neturėjau jokio kito pasirinkimo, kaip tik stoti į anglų kalbą. Aš per savo hiper, mega, ober, plus pasitikėjimą savim nesugebėjau atversti, žinai, kaip buvo egzaminų lapai. Tai čia atverčiau, padariau viską, čia viską, čia viską. Ir čia šito lapo per vidurį baigėsi užduotis. Ir aš neverčiau kito, nes aš, žinai, buvau taip labai pasikėlus, aš dairiausi toj salėje, galvoju, ką jie čia visi durniai daro, žinai. Pasitikrinau 15 kartų ir išėjau. Ir man pritrūko pusės balo, kad aš įstočiau. Aš šitą sužinojau savo gimtadienį 18 dieną. Buvo nuostabu.
Ir tai buvo... bet, žinai, vėl įsijungia vertinimas. Ai, kaip... bet gal čia bet, idealu. Bet tai buvo nuostabiausia dovana. Ir sakai, dabar žiūri atgal, ar ne? Tai man nuo Dievo tai buvo nuostabiausia dovana. Nes taip jau susiklostė, kad aš nebaigus anglų kalbos, aš 4 metus dirbau vertėją ir aš uždirbau fantastiškai gerus pinigus tais laikais. Be išsilavinimo. Tai man nereikėjo, reiškia, to išsilavinimo. Bet, nu, tu gali maždaug įsivaizduoti, kaip aš jaučiausi, žinodama ryte, pamačius, kad aš esu užbrūkšnė pirma, neįstojau, reiškia, ar ne, vakare renkasi pas mane svečiai, visi sako, nu, tai sveikinam jau čia ir su 18 ir su įstojimu, nes visi žino, kad aš įstosiu, čia net neklausimas. Sakai, nu, už sveikinimus gimtadienio, ačiū. Už o šiaip neįstojau, bet nelieskim šitos temos, užeikit, valius tęsiasi. Tai buvo labai sunku ir aš tokių momentų gyvenime esu turėjus ne vieną, kai aš įsivaizduoju, kad aš žinau ir paaiškėja, kad ne, bet kadangi visada pasižiūrėjus atgal, aš suprantu, kad tai buvo aukštesnis planas, tai dabar jau lengviau yra priimti. Bet žiūrėk, Agne, dabar tu kalbė apie tą, kad, nu, iš aukščiau, matau, dabar, jau, tada, anksčiau, tada tikrai ne taip atrodė, tada ir tas nusivylimas, tas kartelis, dar kažkas. Taip, gėda prieš tėvus, prieš klasiokus, prieš giminės, nes kaip aš dabar pasakysiu, kad aš neįstojau. O kaip va tu, kaip žmogus, kaip asmenybė, kaip, nežinau, ar tinkama žodis kovoja, bet kaip susitaikai su pralaimėjimu? Sunkiai labai. Dabar lengviau, bet tam reikėjo nuveikti daug. Aš esu sportininko dukra, pirmagimė. Tai mane mokė, kad niekas dukrai už tave geriau nepadarys, tik tu pati. Tu gali ir aš galėjau labai daug tarsime, aš tam tikra prasme gavau vyrišką auklėjimą siekti rezultatų ir būti pirma ir man labai gerai sekės bet manęs nemokė pralaimėti o gyvenimas išmokė kad kartais teks pralaimėti tai aš pirmus pralaimėjimus labai skaudžiai tas neįstojimas buvo tau kaip pralaimėjimas? Ar... visiškas Buvo, visiškas absoliutus ant menčių atsigulimas. Taip. Nu, okay. Nu bet žinai, žingsnis po žingsnio, žiūrėk, tu vertėjau 4 metus ir tada neįstojau. Taip ir reikėjo. Taip. Okay. Tu buvai labai didelė karjeristė. Aš buvau didelė karjeristė. Iš kur tu tai žinai? Agne, mes būdavo kalbam. Taip, aš buvau moteris karjeristė. Okay. Tu vadovavai įmonė. Taip, aš vadovau įmonėj, visai mažam kolektyvui, bet moterų kolektyvui. Tai prideda tam tikrą šarmą. Jis man ir padėjo, taip. Okay. Taip. Aš matai, aš į ką noriu, tu buvai žmogus, kuris, nu, tu dirbai, kaip tu sakai, kažkam. Taip. Kaip tu įsireiškiai, lenkiau nugarą. Ir dabar žiūrėk, tu darai kai kuriuos kitus dalykus, tam tikra prasme gal net ir prieš, dar ne apie juos mes dabar kalbame, ne, bet vat tada, kiek tau kaip asmenybei buvo svarbu tas rezultatas, tikslas, jis, jisai buvo numeris vienas, ta prasme, aš buvau rezultato moteris, aš buvau tikslo moteris, aš žinojau, ko aš noriu ir pas mane supratimo, kad gali nebūti kaip aš noriu, iš vis nebuvo. Nebuvo. Negali būti. Opcijos tikos nėra. Tai rezultatai buvo labai įspūdingi, išoriškai žiūrint. Ne, ten, tarkim, mes tuo metu buvom pirmaujantį Lietuvoje personalo paieškos atrankos įmonę. Aš uždirbau sąlyginai tuo metu visai gerus pinigus. Bendravau su labai įvairaus rango žmonėmis. Mėgavausi dėmesio, aš visiems buvau reikalinga, nes... padedu gauti darbą, ar ne? Arba padedu rasti gerą darbuotoją. Tai buvo, man buvo 27, kai aš gavau tas pareigas, berods 26. Tai žinai, nu, labai anksti, labai greitai ir labai daug. Vertinė. gerai. Jo. Tuo metu, aš pasakoju, kaip tuo metu man atrodė. Taip atrodė, jo. Taip. Bet kuo aš baigiau, aš užkilau, labai gražu, bet vieną dieną aš supratau, kad nedžiugiu. Visiškai nedžiugiu. Bet žiūrėk, o yra tas, vat, žinai, aš taip klausiu, aš
aš savaip tą visą reikalą suprantu ir aš lygiai taip pat, mes nu, turim tam tikrų bendrų, nu, tų pačių veiklų ir aš nu, lygiai taip pat susiduriu, bet štai kaip tas nu, anekdotė, tas, nu, tas knysliukas eina, tas balionėlis, nu, pakeit, ką, oro per mažai, čia spalvo, nedžiugina. Bet kada yra žmogui suprast, kad tai, ką jisai daro, atrodo, kaip ir tu vardinį, iš išorės atrodytų lyg viskas gerai. Taip, visiškai sėkmingai. Atlyginimas, karjera, kolektyvas, ten pareigos, atsakomybė, garbė, nežinau, tokį bendrį, tokį automobilis, dar kažkas, komandiruotis. Kaip ir viskas atrodytų džiugintų. Ir dauguma žmonių, kad svarbiausia, va, čia yra, žinai, sėkmės etalonas. O tu viduje išgirdėdamas tokius dalykus, kaip būtų. Aš, kai pradėjau kalbėti savo aplinkai, kad aš noriu išeiti iš darbo, manęs nesuprato nei vienas. Tarsi, konkrečiai nei vienas. Man visi sakė maždaug panašiai, kitai žodžiais, bet panašiai, kad tau gal su galva negerai, iš tokių pareigų nieks pats neišeina, kur tu eisi, o kas gali būti daugiau. Tai aš turbūt dar kokį pusmetį laikiausi, galvodama, kad nu, praeis, aš išvažiavau atostogų. Tu susivokti, kad ten, kur esi, yra gerai. Kad truputėlį gal pervargau. Atostogose buvo gerai, grįžus kažkurį laiką lik ir nieko, bet paskui tas pats. O tas pats tai mano atveju. Iš tikrųjų, ir dabar aš tą galiu patvirtinti, nes dabar tai aš jau nuėjus ilgą kelią, ar ne, kaip kvepavimo specialistė, kaip šokio judesio specialistė, kas reiškia, kad žinau, kaip kūnas duoda žinoti. Tuo metu aš nesupratau, kas vyksta. Nu, pasakyk. Tai tuo metu man pradėjo skaudėti nugarą taip stipriai, kad aš negalėjau nei sėdėti, nei realiai vaikščiot šiek tiek gerai, bet sėdėti, pavyzdžiui, man buvo labai sunku. Reiškiasi, nugara, stuburas, esmė. Iš esmės yra blogai, bet aš negalėjau suvokti, kad aš ne ten esu, ne, nu, ne tos pareigos, ne tą darau. Medikai man žadėjo visai nekokią ateitį su tą nugarą. Bet nuo tada man prasidėjo aiškinimasis ir ėjimas giliau į save, o tai kas yra. Ir čia mes turim iškirpti, nes neturim tiek daug laiko, bet apsime, aš per tai, kaip blogai jaučiausi tam darbe paskutinį pusmetį, pradėjau ieškoti viduje, o kur yra siūlo galas, o kas yra. Nes lengviausia, viskas grįžta į tą viduje. Į viduje, nes lengviausia, pradžia lengviausia, tai yra kaltinti ne tie partneriai, ne tie akcininkai, žodžiu, ne tie pinigai, ne ta rinka, žodžiu, kažkas ne taip. O paskui, kai susivokiau, kad vis tik išorė gynė pasikeitė, ar ne? Taip kaip aš atėjau į tą įmonę, kas ten buvo, tai per tuos metus, kiek aš ten dirbau, realiai ne kažkas pasikeitė. Kažkas pasikeitė, kažkas viduj. Tai nuo to prasidėjo kelionė į save ir atradimai, o kas, o ką, kol aš vieną dieną supratau, kad stop, aš daugiau nebegaliu. Ne, aš pati netgi supratau, aš dar turbūt būčiau pasikankinus, bet mano jaunesis brolis man pasakė. Tiesiai šviesiai. Gal net tu, tas turi pats žmogus, kuris anksčiau sakė, kad nu nejuokauk, čia viskas gerai. Bet jisai man šito ir nesakė. Tai buvo žmogus, kuris sakė, kaip tu gali kitiems dirbti. Tai čia toks vienas pasakymas yra, vat Eglė parašė mums, kaip Agnė moki puikiai pateikti savo nesėkmes. Aš nežinau, kaip čia puikiai ar ne puikiai, aš tik tai vieną galiu pasakyti. Taip, kaip aš šiandieną esu, tai man už nugaro stovi daug nesėkmų. Jeigu vadint nesėkmėm, realiai aš jau dabar išmokau sakyti, kad tai pamokos. Na, jeigu vyksta ne taip, kaip aš suplanavau, reiškia, yra pamoka ir man reikia atsitraukti, žiūrėti, o gal ne tos durys, į kurias esbeldžios, ar ne, gal ne tas laikas, gal dar man reikia kažką čia išmokti šitoj srity, ar ne. O kartais tiesiog reikia suprasti, čia nėra ką mokytis, čia reikia tiesiog atsistoti ir išeiti. Tarsime, nu, jeigu aš mėgstu sakyti moterims ypatingai, nes jos, aš daugiausiai su moterimis vis tik tai dirbu ir jos gal daugiausiai supranta apie augalus gėles. Aš sakau, žiūrėk, jeigu tu gėlę, kuriai reikia drėgnos žemės, sodini į dykumą, į smėlį ir pyksti, kad jinai neauga, kur čia logika? Ir aš sakau, žiūrėk, jeigu tu esi ta gėlė, kuriai reikia drėgnos žemės ir tarkim darbe ar šeimoje ar ten dar kažkur, tu esi smėlynuose,
kiek dar reikės laiko įtikinėti save, kad drėgna, drėgna, tikrai mane žemė papildo, aš šituoj sužydėsiu gražiausiam spalvom. Nežydėsi tu gražiausiam spalvom, tau reikia kitos dirvos. Tai kai surasim tau tinkamą dirvą, tau nereikės net pastangų žydėti, reikės sulaukti sezono žydėjimo ir tu žydėsi. Ak, tai klausyk, kai susitinki su žmonėm ir klausyk, nu kaip sekasi, nu, pasilabinimas toks įprastas, o neįra. Kokį dažniausiai atsakymą išgirsti iš kitų žmonių? Gerai, normaliai, ačiū, kaip tu? Aš neišbandžiau vieną triuką tokį. Aš lygiai taip pat išgirsti, atrodo, dažniau tu, gerai, kaip tu. Ir galvoju, palauk. Lyg ir pasakai gerai ir iškart klausiu, kaip tu, tai papasakau, kaip gerai. Nes kaip paklausiu, oi, blogai, pasakau iškart, dėl ko blogai, tada galvoju, tai aš dabar taip sveikindamasis kartais pasakau, tu, kaip sekasi ir kiek ilgai dar tai truks. Arba kaip sekasi ir kiek ilgai dar nori, kad tai truktų. Ir tada tai gerai ir yra ten reikalų, sako. Ir toks, o, galvoju, va, tikresnį, žinai, atsakymas. Aš darau truputį kitaip, žinai, jau moteris yra pripratę. Beveik, aš manau, man sako, aš klausiu, kaip sekasi, sako, gerai, sako, kas gero? O kas gero? Ir labai dažnai čia sustoja, nes, o iš tikrųjų, kas gero? Arba kaip gerai tu gyveni? Ne kad gerai, bet kaip? Gerai. Arba tiesiog kitą kartą paklausiu, man labai patiko, ne per seniausiai mano gera draugė, man žinutė parašė, vakare, ką tu, Agne, ką tu šiandien suvokiai? Prieš tai buvo susirašinėjimas dar ten apie šį beitą, ir tada, Agne, ką tu šiandien suvokiai? Ir aš galvojau, kad neklausė apie tai, ką mes čia susirašinėjom, ką aš iš to suvokiau, ar ne, iš mūsų susirašinėjimo. Ir aš tikslinuosiu, sakau, tą prasme. Ir sakau, nu, žiūrėk, pragyvenai visą dieną. Ką šiandien suvokiai? Ir aš taip, nu, mes koučingo moksluose, tai mokėmės įvairiausių dalykų, ar ne, ir čia, kaip žinai, tas priminimas batsiuvys be batų, tiksliai, o ką aš šiandien suvokiau? Pasirodė daug, tai aš matau, kad tu turi. Taip, parodykit. Tai aš iš šitą dieną, aš žinau, krašau. Aš irgi. Rimtas bairis. Vakare. Aš dažniau ir krašau. O aš vakare, ką aš šiandien suvokiau? Tai jau, man reikės kito jau. Bet istorijos bus tos pačios. Ne, suvokimai tai nauja. Ai, faktas, gerai. Aš tau šiandien įduosiu. Suvokimai tai nauja. Nu va, prisiprašau, ačiū. Klausyk, Agne, kokią svajonę tu šiandien turi? Žinai, aš turiu svajonę, apie kurią man net baisu pasakyti. Nes aš ją turėjau dar, kai mokiausi koučingo mokykloje. Tai čia 7 metai atgal, ne? Pirmoji Baltijos koučingo centro laida. Aš tada pasakiau, ir manęs klausė, tai kada tu tai padarysi? Ir aš sakiau, nu, kai man bus koks 40 metų, tada ir padarysiu. Opa, tai šiemet yra tie metai. Turiu, ne? Metus turiu. Su tais. Deadline. Okay. Va, aš toks vaizdas, žinai, kad eilę metų aš tam ruošiausi nesąmoningai, bet dabar jau susiklausė yra taip aplinkybės, kad panašu, kad jeigu ne šiais metais, tai labai artimiausio ateity jau man reikės tą padaryti. Ar tu galėsi įvardinti savo? Ir aš galvoju, kad aš imsiu ir įvardinsiu, tai tada, nu, tai tada dar bus stipriau. Nu, žiūk, kad ir greičiau kažkas gausis. Žiūk, gal ir kažkas gausis, tai? Aš dėl ko, nu, žinau, tikrai pasirink pagal save, jeigu tu nenori vardinti, įvardink viskas tvarkoje. Aš tik tai labai tikiu tokių dalykų ir ką aš papačiau per savo praktiką ir per eilę tų sprendimų, žinai, kad kuo žmogus dažniau kalbasi, ne tai, kad ten vienas su kitu, ar ten su grupele, ar dar kažkuo jisai labiau pasakoja, tai, ką jisai nori daryti, kas jam patinka, to jam pačiam aiškiau, ar jisai tikrai to nori. Jis tiesiog kažkaip kitaip galbūt išgirsta, o pasakoti savo svajonės, man atrodo, yra, nu, žinai, kaip išstebėti į laužą, ar ten tekantį vandenį. Ar maistą gaminančią moterį? O, maistą gaminantį vyrą. Ok, gerai. Tai jeigu tu gali pasakyti. Aš galiu, žinoma. Nes daugelis žmonių, kurie mane atpažįsta, jau žino, kad aš apie tai kalbu ir kad tai kažkada įvyks. Aš savyje, kuo toliau, to labiau atrandu, tokią, pavadinkim, gal misiją arba pašaukimą padėti tiems, kuriems yra sunku. Ok.
sunku dėl įvairiausių priežasčių. Staiga neteko darbo, staiga išsiskyręs, staiga, nežinau, liga, nelaimė ar dar kažkas. Tarsi toks vaizdas, žinai, kad kai aš sutinku va tokius žmonės, manyje kaip atsidaro kažkoks papildomas energijos šaltinis. Okay. Man bet čia gal jauti. Aš jaučiu. Okay. Aš jaučiu ir tai faktais jau yra patvirtinta. Mm-hmm. Ne? Čia ne tai, kad sapalioju, kad greičiausiai taip yra. Per eilę metų aš supratau, kad taip, tada, kai žmogus yra nelaimėje, aš turiu papildomą energijos, kad padėti. Žinai, aš pagaunu, dar prie to paties gal primėsiu. Radau kažkur tai apibrėžimą, persižiūrėjau per savo patirtį, pasižiūrėjau su kelių kitų žmonių patirtimi, atitinka, akurat, pasakymas yra. Turbūt ir savo gyvenime turi tokių dalykų. Turi tų žmonių, kurie tavęs nemėgsta. Mm-hmm. Nu, tie heiteriai vadiname, ne? Tie, kurie tave mėgsta, nu, kaip ir tavo partneriai galėtų. Ir turi pasiūlymų. Nu, trys dalykai tokie susideda. Yra pasiūlymų, yra atsiranda partnerių, yra atsiranda visą laiką tų, kurie sako, nesąmonė. Mm-hmm. Kaip tu moki pasakyti ne ir kaip tu pajauti, kad ne, čia ne tavo, ne tau, nereikia, netitinka, nėra tos energijos? Žiūrėk, aš čia užsidėsiu priminimą, kad aš turiu pasakyti svajonę. Jo, gerai? Bet kokiu atveju grįšim. Aš vis tik tai žiūriu per kūną. Aha. Dėl to, kad aš per eilę metų esu išlavinus gebėjimą jausti kūno signalus. Tikiu, kad dar yra kur tobulėti labai daug, bet tiesiog man per lengviausiai. Tai, pavyzdžiui, kai aš išėjau iš samdomo darbo, aš išėjau į niekur, išėjau visiškai namo, nežinodama, ką aš darysiu toliau, bet tiesiog man, aš aiškiai suvokiau, kad daugiau aš nebenoriu, aš ten pasiekiau viską, man nebeįdomu. Ir kokį mėnesį gerą aš neveikiau nieko, dvi savaitės didžiavausiu, po to man buvo labai sunku, nes atėjo aiškus suvokimas, tai o aš čia buvau tokia šauni ir manęs niekam dabar nereikia, ar ne? Ir tada atėjo supratimas, kad vis tik tai aš darysiu savo. Ir čia ačiū broliui, jis man padėjo tą suvokti, nebūdamas koučeriu, už tave gerą klausimą, ką tau labiausiai patinka sesę veikti. Ir sakau, bendrauti. Ir iš to išsirutuliojo mano verslas. Tai kai aš pradėjau savo verslą ir kai jisai pradėjo vystytis sėkmingai, aš pradėjau gauti labai daug pasiūlymų, tiesiog praktiškai vos nei savaitę po vieną, eik vadovauti įmonei. Vienai kitai, aš buvau direktorė ar ne prieš tai, ir vat gyvenimas mane tarsi tikrino. Aš gaudavau tokių pasiūlymų, kur ten, atlyginimas stabilus, country manager, ne tik kad įmonė, ar ne, bet reiškia, šaly, gali Baltic States, ten tada. Ir pinigai ir karjeros perspektyva mane viliojo. Kai aš galvodavau apie tos pasiūlymus, aš jau tada jausdavau, kad kažkas čia man viduje, žinai, nu tai bloga, taip nežinau, lik noriu, bet taip, gal ne. Ir aš atsisakinėdavau tų pasiūlymų. Ne. Pradžioje darydavau susitikti su tais žmonėmis, jie man pasakodavo, ko jie nori, ką jie čia man siūlo ir taip toliau. Vėliau aš jau sakydavau, aš net nesusitiksiu, man tiesiog ne. Man sakydavo, Agne, bet tu supranti, tu čia viena, maža, ta prasme, ar tavo tas verslas veiks ar neveiks, o čia tokios galimybės. Gundo. Aha. Bet ne. Bet tas patikrinimas. Patikrinimas. Tai tas patikrinimas turbūt nustojo po kokių gerų 3 metų. Įsivaizduoji? 3 metus. Maždaug. Aha. Paskui jie mažiau, ta prasme, tie pasiūlymai jau rečiau ateidavo, bet vis ateidavo. Tai man tas pasitikslinimas, kaip pasakyti ne, tai jeigu aš jau kaip sakiau, aš esu spontaniškas žmogus, bet spontaniškas, galbūt man spontaniška lengva būti, nes aš žinau vertybės, aš žinau, kas man svarbu ir kas man visai nesvarbu. Ne? Tai man tada lengviau priimti sprendimą va taip. Nu, tarsi, va tu man pasiūlyi, taip. Aha. Kas ten bus, kaip ten bus, tik paskui pradėjau aiškintis. Ne? Tai ja. Tie, kurie mane pažįsta, jie žino, kad mane galima paimti per emociją. Važiuojam, jau išvažiavau. Ne? Paskui aiškinus, kur čia mes važiuojam, kiek čia laiko bus. Turiu, ne? Nu, maždaug. Va, tai, bet ten, kur man yra protas pradeda skaičiuoti, taip, ne, o kas iš to bus, ar vertėtų ar nevertėtų, aš čia gaišiu laiką, o kas man iš to, nu, kaip kartais būna, pavyzdžiui, ant kviečia, gal mes jūs norim pakviesti, žinai, kaip tokių pasiūlymų, tai ir tu gauni. Toks ir toks ten forumas, taip yra naip, žodžiu, mums reikia jūsų kalbos, ten pusiai valandos, žodžiu, pinigų ne, bet už tai kokia auditorija. Dar nuvykti.
kažkur tai reikia. Nesvarbu. O be togi sodyboj, miške, tai jums patiks, grino oro kvepuoti. Nu, ta prasme, visaip. Kai man kūnas reikte reikia, ne, tai aš ramiai sakau ne. Kai aš nespėjau net pagalvoti ir kažkas ten man surezonuoja, dabar skambės kaip burtininkė, bet man taip yra. Tai yra krūvos žmonių, kurie žino, kad aš važiuoju, darau nemokamai už sriubos dubenį, nesvarbu. Ir aš kartais juokauju ir sakau, klausykit, man buvo taip gera, kad net tai aš turėčiau jums sumokėti už tą gerą emociją. Tai aš žiūriu, žinok, pagal vis tik tai, kas mano viduje dedasi. Man sudėtinga yra, net pavyzdžiui, perkant kokius daiktus, ar net ten automobilį, tarkim, bet yra žmogus, kurį aš labai gerai pažįstu, kuris prieš ką nors pirkdamas daro pliusus, minusus, tiek ten charakteristikos ir visą kitą. Sutikrinimus. Užsimuščiau prieš tai. Negalėčiau. Negalėčiau niekaip. Aš, nu, gal dėl to, kad moteris, tarpsime, man patiko perkam. Aš nelyginsiu kainų, aš nežiūrėsiu čia pigiau ar brangiau. Aš tame nematau prasmės. Aš nesakau, kad tai yra gerai ir kad tai yra tinkama daryti. Tiesiog jo, čia yra mano patirtis. Ir aš visą laiką kartuoju tą, kad nu, paklausykim Agnės iš šio. Taip, čia tik mano patirtis. Pabandykim, jei gausis gerai. Bet neimkim, kaip nuo Dievo duoti. Tikrai taip. Taip, arba tikrai taip. Tikrai taip. Tikrai taip. Kiek truko, kad išgirstum save? Aš galvoju, kad dar trunka. Aha, ir dar vyksta, trunka. Jo, ir dar vyks iki kol, taip sakant, paskutinis atodusis. Ir iš dalies mane tai veža. Veža suprasti, kad žinai, gyvenime pas visus yra etapai. Sekasi, lengvai, einasi taip ant bangos. Mano dabar etapas gyvenime yra ant bangos, bet aš neseniai išlipau iš dugno. Ir yra etapas, po banga, ir vėl ant bangos, ir vėl po banga. Tai primink klausimą, dabar tikrai pamečiau mintį. Nu, aš tiesiog per kiek laiko? Per kiek laiko? Jau lyg ir šiemet aš švenčiu savo veiklos 10-metį. Tai aš galiu drąsiai teikti, kad kokius nors pirmus mano veiklos metus aš tik taip, nu, netyčiomis apgraibomis mėtadam tikanyje, kaip čia pasakyti dabar lietuviams, bandymų, atmetimų būdu. Taip mėgėjiškai atsirinkinėjau, kas čia tiesa ir kas čia ne. Paskui mano gyvenime atėjo tokios vat praktikos, kaip, pavyzdžiui, šokio judesio terapija, kur man rezultato žmogui procesinis dalykas, tai buvo iš vis tokia nesąmonė. Tarsi toks laiko gaišinimas. Aš sakiau, mano pirmajai mokytojai ir ačiū jai tikrai labai už visą kantrybę, meilę ir Ramūnė Jeliniauskaitė, jinai man sakė, Agnyt, bet čia ne apie rezultatą, čia yra apie procesą. Ir aš galvoju, nebūtum tu mano draugė, tai aš tau pasakyčiau. Apie kokį čia procesą? Jeigu tu man negali vardinti, ką to proceso gale aš gausiu, tai tu manęs net nematysi. Bet kadangi aš draugė, aš norėjau palaikyti draugę, tai va čia irgi mano dar viena dalis, kaip mane gyvenimas moka vedžioti, jeigu man neaišku tiesiogiai, tai mane pastato į tokią poziciją, kad aš turiu padėti kitam žmogui ir tada žiūrėk ir savo padėti. Tiesiog mano gyvenime taip vyksta. Pritarė tam, kad kuo tu daugiau kitiem padėsi, tuo labiau padėsi ir savo. Mano gyvenime taip vyksta. Okay. Aš nepiršu šito kitiems, bet ir aš nedarau to specialiai, tiesiog man taip išeina. Kai aš padedu kitam, aš savyje jaučiu labai daug energijos. Kai aš dėl kažkokių priežasčių užsidarau, o taip dar kartais atsitinka, kad ne, man reikia atsitraukti, man reikia pabūti su savi, man reikia palsėti, tai, nu, tai trunka dieną, dvi, ir po to aš suprantu, kad man reikia eit. Žiūrėk, o nu, vis tiek, kai jau buvęs proceso žmogus, nu, negali to išmest, jis vis tiek kažkur lieka. Rezultatą tu turi omeny? Ar procesą? Rezultatą. Rezultatą, taip. Lieka. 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 Žiūrėk, gali būti pėdsakų. O yra, vat, nu, vat, kad tu turi savo tikslus, ten, nežinau, trumpalaikį, ilgalaikį, vat, eit link jų ir kas tada tokio situacijos. Tikslas yra svarbu, ar vis dėlto tas, nu... Tu žinai jau atsakymą. Aš žinau, bet tiesiog tu paaiškinkį. Gerai, aš paaiškinsiu. Daug metų aš dariau planus,
nes kai aš pradėjau verslą, tai mano įkvėpėjas buvo Anthony Robbins, nu, tai didysis motivatorius, ar ne, ir aš jo gyvo nemačius, bet čia tuos 10 metų atgal, tai aš skaičiau jo knygas, ar ne, aš ten, man labai viskas tiko ir aš pagal jį gyvenau. Bet vėlgi, čia buvo Anthony Robbins 10 metų atgal, ne toks, koks jis dabar yra. Jis dabar tik kitoks. Jisai šiek tiek kitoks. Tai tada aš gyvenau pagal tai, kad tu turi turėti tikslus, tu turi jų siekti, o ką padarai šiandien dėl to, kad tu ten būtum ir ta. Man tiko. Man tiko. Ir aš iš tikrųjų pagal pasiekimus buvau ok. Ok. Dabar kokie 4 metai, ko gero, kadangi aš buvau rezultato žmogus, aš vis dar turiu tos failus ir kiekvienais metais, gruodžio 31 dieną, aš atsisėdu. Mes susitinkam su mano drauge, geriausia, Vilma. Ir mes labai lengva forma, susikūrusios gražią aplinką, rašomės. Žinai, ką mes rašomės? Mes rašomės, kas gero buvo šiais metais, nes mes juk praeitais metais planavom šiuos metus, ar ne? Čia labai galbūt yra receptas. Nuostabu, okay. Nuostabu. Uh-huh. Bet man vat, su ją yra gera daryti, aš anksčiau tą darydavau viena, bet vat, kai dviese, tai yra dar smagiau, nes yra liudytojas, kuris liudijo, ką tu planavai pat kitiems metams, ir po to jisai liudis, kaip tu gyvenai tuos metus, ne, ir vėl liudis, ką tu vėl planuoji. Tai mums labai gerai sekasi dėl to, kad mes pasidėjome tokį dalyką, mes susirašom, tada mes rašom atskirai neaptardamus, tada mes sakom, jau, nu gerai, skaityk tu. Jis skaito, aš klausau, duodu grįžtamą ryšį. Bet tu tikrai nepagal tai, ką tu girdėjai prieš metus. Taip, nes mes turime, nu, kaip pasakyt, prieš akis, ar ne, pas mūsų užrašyta. Taip. Čia negali būti kažkaip, o galvojau, kad maniau, bet nemaniau, nes užrašyta. Taip, pavyzdžiui, tarkim, aš jai sakau, nu, va, šito tikslo kažkaip pat ir nepavyko. O jis sako, ką tu sakai, nepavyko? O tai va tas ir tas ir tas. Nes jis buvo šalia, kai tai vyko. Aš sakau, nu tai akurat. Reiškia, aš net nesuvokiu, kad tai vyko ir duodu vertinimą, kad aš to nepasiekiu, ar ne? Bet man draugė sako, palauk. Bet taigi, o tas ir tas, tai ką čia neužsiskaito? Reiškia, draugė gali geriau suvokti, kas mano gyvenime vyko, negu aš pati. Kartais. Bet čia ir yra tas stebuklas, jeigu galima taip įsireikšti, tų bendravimo su žmonėmis. Ta. Ir kuo tu daugiau bendrauji, tuo tu tokių, paskui net atsigaičiau, nes stebuklas, čia tiesiog taip turi būti. Taip. Ir vat mes šiandieną kalbėjom su ta pačia mano geriausia draugė iš ryto. Ir aš jai sakiau, žiūrėk, tai vis tik tai atėjo laikas gyventi gerai, ką? Ir jinai šypsosi man yra gerai ir sako, nu, bet žinok tikrai. Ir kaip gerai, kad mums sutapo, tapsia, mums dabar banga sutapus, ar ne? Bet mes su ją daug metų, virš 20, matė šilto, šalto, visokio, ar ne? Tai taip, mes turim dabar tą tradiciją užsirašyti, bet mes nedarom taip, kaip čia pasakyti, mes specialiai nieko nedarom, kad tie tikslai būtų įgyvendinti. Mes tiesiog einam, mes žinom, ką mes esam užrašę. Nu, tarkim, jeigu pas mane parašyta, nežinau, kokį paimti, aš rašiau. Pasakysiu, va šiandieną jinai man kaip tik priminė, kad va žiūrėk, tavo gyvenime tai jau vyksta. Aš rašiau, aš noriu, kad mane kviestų į kitas šalis, vesti seminarus, daryti coachingą, o aš tiesiog tik nuskrendu ir padarau. Man nereikia niekuo rūpintis, aš tiesiog nuskrendu ir padarau savo darbą, ir dar jeigu šalia patostogauju, tai iš viso idealu. Jinai buvo šalia ir sakė, nu neblogai tu čia su maniai. Nu, šiais metais tai vyksta, tai vyko ir anksčiau, bet šiais metais tai vyksta tiesiog dar lengviau. Ar aš dėl to kažką dariau, aš nesiprašiau ten užsienio lietuvių, kad būkit gerai, pakvieskit mane, arba žiūrėkit, aš čia tokia protinga, aš jums galiu papasakoti, kaip čia lengviau gyventi. Nieko panašaus. Aš paleidau mintį, jeigu lemta šiais metais, tai gerai, jeigu nelemta šiais metais, aš gruodžio 31 tą tikslą perkelsiu į kitus metus. Okay. Ir tada skamba galbūt, kad tai nėra iki galo tikslas. Tai yra, ketinimas, noras, jeigu lemta, tai bus, jeigu nelemta, aš palauksiu, o jeigu iš vis neduos, tai reiškia, man lemta dirbti Lietuvoje ir aš dirbsiu Lietuvoje, nes aš Lietuvoje dirbu daug metų. Okay. Tai tradicija turiu užsirašinėti tikslus, bet jau ne kietai važiuoti į tą tikslą, nes niekaip nenukrypstant, ne? O tiesiog ten, nu, mano gyvenime atsirado šokis ir tiksluose tikrai. Laisvas šokis. Dar mes prie to prieisim. Mes galim. Gerai.
Tai grįžtant prie tavo svajonės. Svajonė. Kadangi net jaudinuosi, tai suprantu, kad labai stipru, žinai. Žodžiu, aš prieš eilę metų savo esu pažadėjus. Prieš daug metų. Kad aš įkursiu centrą žmonėms, kurie bandė žudytis, jiems nepavyko, ačiū Dievui. Tame centre dirbs psichiatrai, psichoterapeutai, kad juos atstatyt ant kojų, nes pradžioje yra taip sunku, kad nieko negali, ar ne? Nes jie dažnai pyksta, kad juos išgelbėjo, nes buvo planas išeiti, ar ne, bet kažkodėl jie liko. Ten reikia vaistų, ten reikia psichiatro, ten reikia psichoterapeuto, čia aš nieko negaliu padaryti, ar ne? Bet po to centro stogų tai vyks. Kai jie atsigaus, va tada aš noriu ateiti su visom savo technikom ir šokiu ir coachingu ir kvepavimu ir savo pavyzdžiu, kad parodyti, kad žiūrėk, nieko to, kad dabar tave atgavo, o mes kartu pažiūrėkim, kaip tu gali gyventi geriau. Paduoti jam šviesesnį rytojų, kad jisai turėtų už ko užsikabinti. Čia yra mano svajonė ir taip bus. Aš turiu tavo dabar krūvą klausimą. Wow, sakyk. Ir tu vieną turbūt jau žinai, kokie aš klausiu. Ką darai jau šiandien? Žinai, aš taip būna, kad klausiu, bet aš vat paklausiu. Gerai, šiandien mane nustebinsi. Žmonių, kurie, aš turiu tos tikslus, čia 5 metų, 10 metų, žinai. Nu, tupsime, tiek daug energijos ant to papasakojimo, kad aš tada galvoju, o kiek liko energijos šiandien dieną. Tada aš paklausiu, tai ką šiandien dėl to padarė. Tada iš tos didelės energijos, gerai, jeigu tai yra, bet jeigu ne, tai tada, nu, žiūrėkim, jauskim. Kodėl tokį centrą, kodėl tokiam žmonėm? Žinai, žiūrint, ne, pradėkime nuo to, aš turiu asmeninę patirtį su tuo, ne, tai dėl to pirmas dalykas, nes aš suprantu, kaip tai yra. Antras dalykas, man asmeniškai skauda už statistiką Lietuvoje. Man asmeniškai skauda. Tai aš tikiu, kad aš galiu būti tas tegul mažas, bet įtakotojas, kad situacija gerėtų. Tai jeigu su to centro pagalba bent vienas žmogus antrą kartą nesižudys, ar ten penktą kartą nesižudys, man bus labai smagu. Pirmą kartą. O kad ir pirmą kartą, bet matai, tai žinos, jeigu pirmą kartą jis pas mane nepateks. Aš suprantu šitą dalyką, bet tiesiog apie tai bus daugiau kalbama. Apie tai bus daugiau kalbama, daugiau sklaidos apie tai. Aš neturiu savo patirtį, nieko tokio panašaus, aš turiu gal, nu, žinai, draugų kažkas, tai vat, ir čia, žinai, buvo tokia akcija, čia vasara, man atrodo, aš irgi ten kartu gulėjau su katedros aikštėje, žinai, ir... Kaip ten jausmas buvo, ką? Nekas tas jausmas yra ir tu kad svarbiausia, tu nežinai, tu būni šalia žmonių, kurie, tu nežinai, tu taigi nebandėjai, tu neturi tos patirties savo artimųjų tarpą, žinai, o čia nežinai, kas vyksta ir tu net nenori paklausti. Ir turbūt net nebūtų žmogiška paklausti, tu čia tipo, kaip čia, šiaip matėjai, kad daug žmonių ar tam čia svarbu. Bet va, tu per patirtį, sakai, ne? Va, mes bijom paklausti. Tai čia svetimo žmogaus, bet kadangi aš turiu patyrimo, ateina pas mane, nes mano gyvenime tai jau vyksta, ar ne, tarsi pas mane atsiranda žmonės, kurie turi patirtį, arba patys bandė, arba jų šeimos narys bandė, arba šeimos narys jau yra išėjęs. Visi kaip taisyklė likę, ar ne, gyvi, artimieji, sako tą patį, bet tai kaip? Kaip? Tik maždaug, aš net neįtariu, aš net nežinau. Nors iš tikrųjų tas, kuris tą planuoja, jisai dažniausiai duoda ženklus. Tai jeigu artimai bendrauji, tai gali pamatyti, tik tai tiek, kad mes nepriemam už gryną pinigą. Tai mano labai didelis noras būtų, kad artimieji vis tik tai uždavę klausimą ir išgirdę atsakymą, žinotų, ką su to daryti, o to niekas nemoko, ar ne? Tai tada mes bijom paklausti, nes kai sako, ar galiu paklausti? Aš sakau, klaus, ar esi pasirengęs išgirdę atsakymą? Būtent. Ir jeigu, tarkim, sako, aš matau, tu liudna, gal galiu ko padėti, ir aš sakau, nu, ką žiūrėjau, čia bus, ką galima padėti, kad jau gal ne. Tai ką man žmogus gali pasakyti, oi, baig tu, Agne, nu ką, tu jokauji, tokia moteris, ten, ta. Jis ten gali priimti informacijos, ar ne? O dažniausiai, dažniausiai tiesiog labai dažnai išeina stiprų žmonės.
Bet vat kur tas tada, nu, nežinau, unikumas šito viso reikalo? Kodėl? Aš galvoju, unikumas tai yra, aš grįžtu vėl ir vėl prie temos, ką aš darau ir savo seminaruose, kad visų pirma, pažinti save ir pažiūrėti, kas ten vyksta ir nebijoti vis tik susidurti su tą tamsiąją savo pusę. Žinai? Bet tas vat, atsakymas svarbus tada yra, nu, atsistoti šalia priešus. Atsakymas yra svarbus. Vienas dalykas, paimt savo ir pripažinti. Tarkim, 15 metų gyvenu su nemylimu vyru, ar ten nemylima žmona, ar ne? Nelaiminga, dar darbe susiklostė situacija, ten kažkokia nepalanki, žodžiu, blogai. Tai pripažinti faktą, blogai, kažkam tai pasakyti. Bet čia tas įvardinimas ir yra pati pradžia, pirmas žingsnis, tu įsivardini ir tada. Aš manau taip, bet labai daug žmonių, kuriuos aš sutinku, kuriems toli iki savižudybės, ar ne, bet jie sako, su šypsena veide, sako, ai, žinai, dabar tokį laikotarpį išgyvenu, nu, ne kažką, žinai, taip tiesiog, nu, darbe aš, namuose iš vis neklausk, nu, o kaip tu gyveni? Žinai, viską tau pasakė, tokį sudėjo, vat, nu, visą, aš, žinai... Bet iš serios, čia nepagalvo, kad čia kas nors. Ir kai manyje mato, tarkim, su visa kūno kalba, pasak, man daugiau klausyk. Nu, aš girdžiu, kad pasakyk, kas tu... Ne, tai aš nenoriu ant tavęs krauti, žodžiu. Nu, kaip tu girdėjau, buvai kelionė, kaip tu sekėsi, ne? Žmogus net nenori įsileisti. Aš matau keurai, kad skauda, bet jis nenori įsileisti. Bet Agne, ar tu tai mokėtum, jeigu nebūt, prasme, jeigu to savo kelio tokio neturėtum, ar tai mokėtum išgirsti? Aš nežinau, ar būtina nueiti kelią, kad sugebėtum išgirsti. Nes aš galvoju, kad mūsų klausimos įgūdžiai, tai gal mes jautresni pasidarom. Nu, gal klausai, neausim tada. Tai tikrai neausim. Bet aš galvoju, kad yra apie norą, visų pirma apie norą, ar ne, ir apie sugebėjimą būt dėl to žmogaus. Nu, jeigu aš dabar kalbosiu su tavim, tai aš kalbosiu su tavim. Tai viskas. Ja. Girdžiu, klausau, tiesą sakant, tik dabar supratau, kad ten mūsų klauso daugiau. Ne? Tai, tai yra ketinimas. Ja. Tai yra ketinimas padėti savo istoriją į šalį, padėti savo skausmą į šalį ir tiesiog iš tikrųjų absoliučiai atvira širdimi klausyti, nesistengiant iš karto išspręsti, padėti ir neužvažiuojant su komentarais, oi, nu, Povilai, tu toks vyras, aš tikiu susitvarkysiu, čia nieko tokio, ten, ta. Ne. Tipo, iki, laikykis. Jeigu bus blogai, paskambink, gerai? Bet kada gali man skambinti? Tai tokia pagalba, jinai nepagalba. Bet jeigu padėti tau atspindėti, kad aš grįžiu, Povilai, o jo, kai tikrai dabar taip vyksta. Papasok man daugiau. Aš žinai, vat, galiu sureaguoti į tai, ką tu sakai. Ir, nu, vat, čia ir yra, tai žinai, toks, kaip įvardintas, toks, nu, stebuklas jau galbūt nuvalkiu tas dalykas, bet tu kalbi kitiem, rezonuoja. Kažkam rezonuoja, kažkam ne. Džiuginta parašius, vat, na, pasakėjai, Agnė, nekyla klausimų, jokių klausimų, ar tai bus. Žinau, kad bus. Čia tau feedbackas. Taip. Ačiū, džiuginta, bus. Puiki svajonė, laikas imtis iniciatyvos ir atkreipti dėmesį į neigiamą statistiką. Nu, širdžiai lygiu, kad čia svajonė, kuo greičiau įsipildytų. Šios žmonės tiesiog privalu išklausyti ir jiems padėti. Tomas rašo. Vat, turime, tu sakai, ta, žinai, palaikymo, ar ne jinai visą laiką yra? Dabar yra gera terpė. Tu įsivaizduoji, kiek man metų reikėjo tą svajonę brandinti, nešiotis, kad susiklostų Lietuvoje dabar tokia terpė, kai šita tema iš tikrųjų yra iškelta ir stipriai. Bet čia yra iškelta. Jinai jau yra iškelta. Bet jinai vat nebuvo kelta. Bet dabar jinai yra iškelta, ar ne? Dar šiek tiek praeis laiko, kai su ja bus dirbama iš esmės, nes kol kas tie, kas dirba, susiduria su daug sunkumų. Bet galima keisti, ne? Net jeigu ne centras, centras bus, bet net jeigu ne centras, tai aš tikiu, kad jau yra daug žmonių, kurie pasikalbėję, pabuvę seminare, ar ten, nežinau, pašokę, nusprendė, kad... Neverta. Žinai, gal dar pabūšiu. O jeigu jis dar pabūs, jau gerai. Bet čia yra darbas su kiekvienu atskirai, čia yra tas, kur pasakojimai, nežinau, autorius, bet kur tas vaikas vaikščiojo po krantę ir tas jūros starfish, nežinau, kaip jis
žvaigždės, jūrų žvaigždės, atmėto. Eina seneliukas, ar ten kitas vyras, sako, tai ką tu čia mėtis, sako, nu, bet jos čia mirs, jos vandenį turi būti. Bet sako, jų tūkstančiai, sako, jų tu neišgelbėsi, tas paikas pasiėmė vieną metą, sako, bet šitą išgelbėjo. Va čia yra. Ta. Ar ne nuostabu klausyti apie tavo svajonę? Bet žiūrėk, nu, tu ir dabar darai tokius panašius dalykus. Aš kaip užsiminiau, kad nebus pirmo karto, tai aš užsiminiau galbūt net iš tos pusės, kad žmogus galbūt nepakalbėjęs su tavim, nebuvęs pas tave, nesusilietę su tuo, ką tu darai, jis gali nueiti tuo keliu. Bet tu darai tokius, kad tu net gali neįvardinti, kad tu dėl to tai darai, bet galbūt tai yra dalis, kad taip neatsitiktų. Mano veikloj dabartiniai nėra absoliučiai įvardinama, nes aš kol kas... nedarau to dėl to, kad aš kol kas darau dėl to, kad aš noriu padėti kiek įmanoma didesniam skaičiui moterų geriau save pažinti, atrasti, kas aš ir kam aš skirta, suprasti, kaip aš pati galiu pasirūpinti, kad būčiau laiminga. Nes aš tikiu 100%, kai moteris yra laiminga, aplinkui visiems yra labai gerai. Bet kad jinai būtų laiminga, jinai turi žinoti, kas ją daro laiminga ir, tarsi, žinai, kaip sako, vyrui turi būti pridėta instrukcija, kaip su šitą moterim elgtis, bet o kas pridės tą instrukciją? Jeigu ne jinai pati, ne? Tai kol kas... bet kas yra, nereikia moterų suprast, ir aš savo dažnai tai kartoju. Taip, ne nebark. Jas reikia mylėti. Viskas, man aš pasakau, daimą, lyg ramiau viskas susidėlioja. Norėjai sakyti kažką, aš dar... Ai, net nežinau, čia kablelis užsidėjo pašvaikštavimui. Nereikia suprasti, reikia jas mylėti, bet reikia žinoti, kaip būtent tą moterį mylėti, kaip jai patinka, kad jai būtų mylima, kad jai suprastų, kad tu ją myli. Įsivaizduoju, kaip užvarčiau. Patarlės pavadžiau, tu planuoji, dėlis juokiasi, kablelis, tai nustok planuot, pasijuoksiu dievuliu, nes tikrai nesąmonės planuoja. Žinai, tos be galo mums niekas nevalia, kad čia lygiai panašiai. Žinai. O tai ko trūksta, kad dabar tas toks centras būtų? Žinai, tu psichoterapeutus, tuos žmonės, vat, specialistų šitos rytyje, taigi tu žinai. Aš žinau, aš pažįstu, man trūksta, tarsi, meškeris yra užmerktos, man trūksta mano vidinio sprendimo dabar. Kai aš pasakysiu dabar, tada aš trauksiu meškeras ir darysim centrą. Aš žinau dar kol kas, kodėl aš prisistabdau, nes turiu pabaigti tam tikrus projektus, kurie yra pradėti. Bet vis tiek jie vienareikšmiškai eina kaip, nu, pavadinkim taip, dabar jau sniego gniūžtė ir denasi nuo kalno ir kai jinai pagaus pagreitį, ten viskas bus, aš tikiuosi... Žiūrėk, matai, tai, ką mes dabar kalbam, liks, tai liks istorija. Nebent tu pasakysi, taip, aš negalės. Ištrink, žinai. Ne, aš dėl to ir surizikavau pasakyti, kad tarsi aš gaučiau tą pastiprinimą, kad, nu, Gnute, jeigu tu net viešai pasakėjai, nu, tai dabar laikykis. Nes galbūt dabar kažkas sakys, galbūt. Aš noriu, aš žinau. Jau yra žmonių, su kuriais aš esu pakalbėjus, mes jau matom, kaip tą būtų galima padaryti, ar ne, tiesiog... Nes žmonės reaguoja dabar. Labai gerai. Agne, miloji, drąsiai. Tegul rašo. Gal kažkas gali būti idėjinis, gal kažkas gali finansuoti, gal kažkas gali, nežinau, patalpas duoti ar kažką. Žodžiu... Klausyk, čia tavo krūva draugų taip išeina. Taip. Puiki svajonė, Amanda. Pažįsti Amandą. Nu, matai. Aš žinau, kuri Amanda. Nebūtinai ta. Gerai, okei. Okay. Nu, širdžiai palaikau ir galėčiau pasidalinti, pakalbėsim, kada tokius žmogus įprinti reikia nuo brandos pradžios, paauglys. Oh. Nu, tai va. Tai supranti, kad jau viskas. Tai aš tai jau... Tai jau dabar start. Supratau. Viskas pasileido, programa pasileido. Taip. Agne, klausyk, tu turi receptą savo, arba kuriuo tu daliniesi, nu, žinai, žiūrėk, nu, kaučeris yra tas, nu, kur tu negali taip paimti, ir tu aišku gali, jeigu taip sutarėjai su žmogumą, ne, bet iš principo, tai tu labiau lauksi, kol žmogus pats supras, prieis prie to dalyko. Bet tu pati savo kokiu receptu naudojasi to
laimės, nežinau, principas, laimės sąlyga. Man, žinai, iš principo nepriimtinas žodis receptas, nes receptą, tai žinai, taip, asociacija man tokia neigiama. Receptai išrašo tada, kai liga. Tai čia on, tiesiog... Taigi receptas yra tas, pagal kurį skaniausia pyragą darai. Nu, va, matai, jau nebe liga. Gerai. Bet, nu... Bet skaniausias pyragas nebūtų. Bet nesaldumyno. Gerai, nu... Atsinešiau pyragėlių, klausiu Povilo, ar jisai valgo. Sako, nes nuo saldumynų. Ir nu, kiekvienas pabaigs savaip. Jo, būtent. Aš labai, labai gerai. Gerai, kad išgelbėjai mane. Taip, taip, žiūrėk, Povilai. Aš sau atradinėjau beveik kasdieną vis kažką naujo. Man yra svarbu gyvenime dinamika. Kai mano gyvenime pasidaro labai labai stabilu, man pasidaro nuobodu. Dėl to aš turiu 4 skirtingas veiklas, nors jos visos skirtos žmogui padėti save pažinti, bet jos yra vis tiek skirtingos. Pasakysiu apie jas. Tai tu pats įvardinai, ar ne? Tai yra seminarai, tai yra šoko meditacija, tai yra sąmoningas kvėpavimas ir tai yra koučingas. Tu ruoši labai rimtus dalykus dabar. Ruošiu rimtus dalykus, jau parašau. Ir tai tu užsiminė, tai yra moterims. Taip, tai viena grupė yra paleista. Mes čia taip labai spontaniškai gražiai išnekam. Viena grupė yra paruošta. Aš suvokiu savo vertę. Į temą padėti moterims, aha, nesusikurti save naujai, o tiesiog prisiminti, kokios jos fainos, žavingos yra. Atrasti, kas ten viduje užkoduota, ištrauktos talentus į dienos šviesą, nustot savo knisti protą dėl to, kas aš nesu ir kaip aš nemoku arba negaliu, o tiesiog susikoncentruoti tai, kas duota, koks softas man jie įdėtas. Ir ką naudoti. Ir ką tiesiog naudot, ar ne? Jeigu aš esu, ten, nežinau, muzikantė, tai valio, tai aš nestatybininkė. Nu ir viskas, labai gerai. Žiūrėk, bet tiesiog, kad išliktų ilgalaikiškai, nes nu, dabar tu ruoši tą programą, tas, kuris žiūri dabar, jam aktualu, tas, kuris žiūrės po metų laiko, galbūt bus kitokia. Bet esminis dalykas yra tas, kad mes, gerai, tau netinka tas žodis receptas, imkim kitą. Tai palikim, nu ką. Gerai, tegul. Taip. Bet kiekvienas mes jį turim, tą kodą mes turim. Taip, aš tikiu, kad taip. Aš tikiu, kad mums yra duota kažkas, ką mes turim prisiminti ir tiesiog daryti. Kuo anksčiau mes tą suvoksim, tuo geriau. Bet aš sutinku labai daug žmonių, kurie labai daug energijos skiria tam, kad išmokti dar naują techniką. Būsiu, pavyzdžiui, moteris, būsiu tobula, kai išmoksiu mėgsti, kai išmoksiu virti, kai su parašytu nusileisiu, ten dar kažkas, jinai jau tobula. Mhm. Ir jeigu tik tai... Nupūs dulkės ir pažiūrėt, kas ten įdėta, tai būtų nuostabu. Bet tai energija išėna į išorę. Tai darai šitus nuputimus. Ne aš nuputinėjau, aš sudarau sąlygas, nes realiai mano darbas yra sudaryti sąlygas saugioj aplinkoj moterims atsiskleisti. Tai jeigu grįžti prie analogijos gėlės, aha, ar ne, aha, tai tiesiog išsiaiškinti, kokia tu gėlė, kokia dirva tau reikalinga. Ar tau dabar yra žiema, ar pavasaris, ar ruduo, ar vasara, ar ne? Kokiam laikotarpiu tu dabar gyveni? Ir jeigu tau yra žiema, ir tu ta gėlė, kuri žiema nežydi, tai gal tu į kojų mėgst, ką? Supranti. O kodėl tai tik tai moteris? Man taip dabar taip sakyti. Mano gyvenime labai įdomiai klausiausi dalykai. Ir aš tiesiog paleidus, tegul taip vyksta, ar ne? Aš kai augau, mano aplinkoj iš vis nebuvo mergaičių. Arba jos buvo, aš jų nemačiau. Tai aš augau su berniukais ir man buvo labai smagu. Okay. Tada iki kokių nors ten 30 metų aplinkui vyrų daug, moterų viena kita. O dabar viskas persivertė kitaip. Tu dabar grįžti. O dabar viskas kitaip. Tiesiog aš gerai jas jaučiu, man patinka su jomis. Mano klientų tarpe yra vyrai, viskas yra gerai. Tiesiog vėlgi, jeigu žiūrėčiau... Aš, pavyzdžiui, esu baigus rinkodarą, ar ne, aš galėčiau pažiūrėti rinkodariškai, tai galbūt reikėtų kažkaip diversifikuoti klientų krepšelį, kad ten tatata. Bet aš žiūriu, vat, kaip plaukiasi, tai plaukiu. Jeigu man atsiuntė vyrą, aš dirbu su vyru. Jeigu man atsiuntė moterį, aš dirbu su moterim. Moterų man siunčia daugiau. Reiškia, aš kažką darau. Tu ta gėlė. Aš ta gėlė. Šiame periode aš ta gėlė, kuri supranta moteris ir gali padėti labiau moterims, bet vyrai tegul nenusimena, nes yra krūvos vyrų, kurie patvirtins, kad labai gerai aš galiu padėti, bet ten yra sąlygų. Na, koks vyras gali su manim dirbti, arba kokiam vyrui aš galiu lengviau padėti. Taip. Vyrui paprastai yra šiek tiek sunkiau atverti širdį.
O man yra įdomu dirbti su tuo, kas yra viduje. Ne? Tai vyrai kartais ilgiau užtrunka, kad apsinuogint. Aš pasakysiu, kaip vyras dabar. Tu tikrai ne tas vyras. Tu dirbk su moterim ir vyram tai... dėl to bus geriau. Oi, kiek aš gaunu atsiliepimų iš vyrų. Super. Taip, man rašo vyrai, man dovanas atsiunčia vyrai. Sako, Agne, aš nežinau, ką tu su ja darai toj vasaros stovykloj, bet tokia, kokia jinai grįžo, labai gerai, kada darai kitą stovyklą. Tai gerbėmėjai ir gerbiamosios. Taip. Vyrams informacija. Kuo daugiau jūs pasakyt, ne? Gerbiamosios vyrams, slapta, neslapta, kad vienai per kitai bus įmint, reikia, kad va čia bus. Nori, kad tau būtų geriau, brangusis. Va, tu turi mane ten nuvežti, parvežti pusę. Super. Agne, ko dar nepakalbėjom? Tu man pasakyk. Aš žinau, kad mes nepaskaitėjom, aš nepaskaičiau tau kai kurių klausimų. Kaip dabar jausis tiem žmonėm, kurie rašė ir tu... Kokia kvėpavimas, sąmoningas kvėpavimas, ką turi bendro su koučiu? Va čia tai geras klausimas. O tu žinai, bendra, žinai, kiek mes kalbam jau? Ne. Spėk. Valandą ir 5 minutės? 10. Valandą ir 10 minučių? Dešimt. Labai gerai, matai. Bet tu rašai, kad mes sunkiai tipsim 45. Tu net parašai. Aš žinau. Gerai. Ką turi bendro sąmoningas kvėpavimas ir koučingas? Kai aš... Kaučindama klientą sąmoningai kvėpuoju, tai aš esu žymiai labiau sraute, susibalansavus. Mano vidiniai kažkokie ten procesai netrukdo man girdėti kliento. Aš galiu taip kvėpuoti, kad klientas ilgainiui, net nieko nesuvokdamas apie sąmoningą kvėpavimą, apsiramins, nurims ir žiūrėk, pradės daryti atodusius, kas jį atklaiduos. Tai sąsaja dabar kokia čia išvesti. Tiek koučingas, tiek sąmoningas kvėpavimas yra pagalba žmogui. Ir apie žmogų. Ar ne? Ir apie žmogų. Tik tai koučingas gal vis tik tai yra, negal, koučingas labiau yra per mąstymą. Galvok, plėsk savo suvokimą. Kvėpavimas yra negalvok, kvėpuok. Jausk. Jausk, atsakymas ateis. Tai tiek per kvėpavimo sesijas, tiek per šokio meditacijas žmonės atranda sprendimus nemastydami. Sprendimas atėjo taip. Vakar aš vadžiau šoką meditaciją, moteris po šoką meditacijos atėjo labai nekokios būsenos, išeidama sako, aš viską supratau, aš dabar žinau, kaip reikia daryti. Atėjo ištasyta, pasakė man, kas vyksta gyvenime, ar ne, situacija va tokia, tokia, aš nežinau, ką daryti, aš jaučiu, kad man reikės va taip daryti, bet aš nežinau, ar aš galėsiu, ar aš sugebėsiu, ar čia bus sunku, ar lengva, va tokia. Mes pajudėjom 1.5 valandos, ir čia vakarykštė naujiena, ar ne? Ir jis man sako, ne man, grupiai sako, aš supratau. Aš supratau. Kita žiūri ir sako, kaip ar aš norėčiau taip suprasti. Bet jis dar labai daug galvoja. Aha. Tai, kai kur reikia galvoti, kai kur reikia galvoti, kai kur reikia jos. Ir tarpsi, kai mes labai daug galvojam, galvot reikia. Aš ne už tai, kad nereikia galvoti, galvot reikia. Bet kai mes galvojam, va taip, nuolat, ir mes visiškai pamirštam jaust, truputį į tupiką ateina. Bet jeigu galvoti, jausti, išjausti, nes kai išjauti dažniausiai, jeigu tai yra ok, sąmonė, pasąmonė ok, ar ne, tai sprendimas yra toksai, kad kai jis išplaukia, nėra noro ginčytis. Yra tiesiog aišku. Aš tai darysiu. Super. Aš Agne labai džiaugiuosi. Nu, žinok, ir aš. Labai džiaugiuosi ir dėl rezultatų, tokių labai logiškų rezultatų, nes kai mes pradėjom, buvo vienų skaičių žmonių ir jisai augo. Gal kažkas sakė, ei, dėl šitų, man labai smagu, kad tu atvykai ir kad pasėjai čia tų bičių. Aš dabar, pakalbant, pagalvojau, žinai, tie, kurie registravosi, mes jiems tiesiog išsiųsime informaciją apie tai, ką tu darai, ir aš manau, kad tiek vyrai, tiek moterys labai kviečiu, kad tuo pasinaudotų tai, kas vyksta iš Agnės širdies. Nes tam, ką tu dabar darytum, tu turėjai praeiti nu, tam tikrą kelią. Ir aš dar toliau eisiu tą kelią. Aš iš visų supratau jau, kad tada, kai yra sunku, o sunku būna visiems, tada mano gyvenime yra instaliuojama nauja programa arba kažkokie tai pataisimai, patvarkimai, žinai, nu, atnaujinimai. Užtrunka šiek tiek laiko ir pradėjau taip... paspaudžia kažkas mygtuką ir staiga gaunasi. Gaunasi. Ir gaunasi visiškai naujam lygį. Tai
aš jau išmokau nebebijoti tada, kai būna tamsu. Anksčiau aš paniškai bijau tamsos. Dabar yra kaip yra. Tai čia beveik kaip palinkėjimas dabar gali nuskambėti. Vat aš žinau, susivesti tą. Drąsiau nerti į tamsą, nes kai praneri pro tamsą, tada ateina tokia šviesa skaidri ir aiškia, kad supranti, kad wow. Žinoma, būtų procese, nes ar taip, ar taip, tu jam turėsi nusileis, kažkur yra tai ten apgaus. Visiškai energijos eikvojimas veltui priešintis gyvenimui. Nes kai mes priešinamės gyvenimui, nepaleisiu šito darbo, ne, jisai jau išeina tam, kad ateitų kažkas naujo. Tai gal tiesiog. Stebėk, sek. O kas bus vietoj to? Aišku, bus tas periodas, kai aš nieko nekontroliuoju, aš nežinau, kas dabar bus, o Jėzau, baigėsi pinigai ir ten normalu. Bet gal vietoj to klausk savęs, o kas toliau? Jeigu pašalino šitą žmogų iš mano gyvenimo, kas toliau? O jeigu man davė dabar naujas pareigas, kurios mane erzina, kam? O kas toliau? Na, kas, o kas tame užkoduota? Ne pykti, o kas? Puikiai. Visi greitai žiūrėt. Šonu, Agne. Mes baigėm kavą, eisim valgyti tavo pyragaičių. Gerai. Aš dėkuoju tau, kad tu atvykai čia. Dabar aš esu tikras, kad tas pavadinimas įkvepiantis interviu, jis atitinka savo prasmę. O, ačiū. Labai gerai. Jis tikrai yra įkvepiantis ir aš labai daug gavau naudos. Ačiū tau ir tie, kurie klausėsi gyvai, ir tie, kurie dar klausysis podcast'o ar YouTube kanale, tą tikrai galės gal. Ačiū dar kartelį tau. Ačiū labai. Ačiū už dėmesį. Iki greitų. Ačiū jums. Čia buvo Agnė Zinkevičiūtė, koučingo specialistė, šokio terapijos specialistė, šokio meditacijos, sąmoningo kvėpavimo, nuostabus žmogus, šiltas ir geras vaikas. Ir kuklusis Povilas Petrauskas. Ačiū tau. Ačiū tau. Iki sėkmės visiems, iki kito karto. Ačiū dar kartelį, iki malonaus. Iki.